Žalias sprendimas. Laida Žalias sprendimas yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis. Labadiena žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Augustė Liberytė ir eteryje laida Žalias sprendimas. Nepaisant to, kad klimato kaita yra viso žmonijos problema ir liečia bei palies kiekvieną iš mūsų, žmogaus teisų aktyvistai tikina, ši krizė nėra lyčiai neutrali. Pavyzdžiui, Švedijoje atlikti tyrimai rodo, kad vyrai sukuria 16% daugiau CO2 emisijų nei moterys. Jie, pavyzdžiui, sunaudoja daugiau kuro automobiliams, vartoja daugiau mėsos produktų. Visgi visame pasaulyje didžioji dalis klimato krizės naštos krenta būtent ant moterų pečių. Jų sveikatai, saugumui ir gerovai kyla gerokai didesnė grėsmė. Klimato feministai ir feministės siekia atkreipti dėmesį ir spręsti šią kompleksinę problemą. Tačiau ar Lietuvoje pakankamai apie ją kalbame? Ką daryti, kad klimato kaitos įtaka moterims ir vyrams nebūtų tokia neproporcinga? Apie tai šiandieną ir pasikalbėsime su mumis nuotoliniu būdu viešosios įstaigos Ribologija bendrai kūrėja Rugilė Butkevičiūtė. Sveiki. Sveiki. Rugilė, kalbant apie klimato feminizmą, klimato kaitos įtaką moterims ir vyrams ir tą būtent neproporcingumą, ruošiaus laidai, ieškojau informacijos ir iš tikrųjų lietuvių kalba tos informacijos, gerokai mažiau negu užsienyje ir atrodo, kad šia tema Lietuvoje kalbėta labai mažai. Visgi, jeigu taip pasižiūrėti ir globaliau, kada apskritai pasaulyje pradėta kalbėti apie klimato krizę kaip nevienodai moteris ir vyrus veikiantį reiškinį? Taip, dėkui labai už klausimą. Iš tikrųjų ir pati pasidomėjau istoriją ir istorija mums sako, kad kaip ir klimato kaitoje, taip ir istorijoje būtent moterų atradimai yra paslėpti ir juos pakankamai yra sunku rasti. Tai jeigu žiūrėti į klimato kaitą, tai mes turbūt labai gerai žinome ir yra žinomas būtent Džono Tindalo vardas, ar ne, mokslininko, kuris, kaip teigiama, dar 1859 metais atrado būtent šiltnamio efektą, ar ne. Tai buvo didžiulis atradimas, labai gerai išviešintas, į jį nuolatos referuojama jo vardu, kaip reikšmingo mokslininko buvo netgi pavadinti kai kurie kalnai, ledynai ar ne, ir skiriama labai daug dėmesio. Istorija nutyli ir ko mes nežinome, kad prieš jam atrandant 3 metus atgal tą patį efektą, ar ne, tą greenhouse šiltnamio efektą vadinama atrado Amerikoje mokslininkė Eunice Foote. Ne tokioj labai prabangioj laboratorijoj, bet ji būtent buvo pirmoji, kuri atrado šitą efektą. Ir jos darbas buvo pristatytas, būtent šitas atradimas, jį pristatė kitas žmogus, jinai pati jo negalėjo pristatyti, negalėjo atsakyti į klausimus, ir šitas atradimas po būtent tos pristatymo konferencijos net nebuvo išspausdintas. Ir tik tai vėliau vienas mokslinis žurnalas išspausdino jos atradimus, bet šio žurnalo visiškai niekas nepastebėjo. Ar ne? Tai jinai, Eunice Foote, yra laikoma ir klimato feministų ir feminiščių, būtent kaip tokia klimato feminizmo pradininkė, nes jinai iš tiesų nemažai kalbėjo ir apie būtent moterų teises, dalyvavo moterų judėjime ir siejo tą su klimato kaita, bet istorija apie tai nutylė. Ar ne? Tai norėjau tiesiog pasakyti, kad jinai buvo pati pirmoji ir tai buvo 19 amžius. Pradėjome apie tai kalbėti globaliu mastu. Jeigu Lietuvoje žiūrėti, tai iš tiesų Lietuvoje ši sąvoka yra dar mažai kalbama apie ją, jinai yra mažai girdima, ar ne, nors pasaulio įvairios organizacijos pabrėžia, kad klimato kaita nėra lyčiai neutralus reiškinys ir, kaip ir sakėte, moteris ir vyrus būtent paveikia skirtingai. Ir Lietuvoje, kai mes kalbame apie tai, galbūt dar tikrai nepakankamai, tačiau labai mažai apie tai kalba būtent moterys, ar ne, kurios, kaip ir jūs teisingai minėjote, labiausiai susiduria su klimato kaitos reiškiniu.
Esate teigusi, kad mūsų šalyje nėra lyčių lygybės ekspertų, kurie specializuojasi klimato kaitos srityje. Ar tai galėtų būti vienas iš tų faktorių, kodėl klimato feminizmo tema Lietuvoje sulaukia dar pakankamai mažai dėmesio ir jeigu atsirastų tokių specialistų, ką tai iš esmės keistų jūsų akimis? Taip, tai jeigu žiūrėtumėm plačiąją prasme, tai apskritai Lietuvoje viskas, kas yra ne tik Lietuvoje, kitose šalyse taip pat mes čia gal nesame kažkuo ypatingai išskirtiniai. Viskas, kas yra susijęs su lyčių lygybe, ypatingai, kas yra susijęs su feminizmu, sulaukia mažai dėmesio, ar ne? Nors progresą mes jaučiame, bet tiek Europos lyčių lygybės instituto atlikti indekso matavimai, kuriuose matuojamas lyčių lygybės indeksas skirtingose Europos Sąjungos šalyse rodo, kad mūsų visuomenė vis dar tam labai aktyviai priešinas ir mes labai lietai judame iš vietos, o būna metų, kai iš jos iš vis nejudame, ar ne? Tai, pavyzdžiui, tokios temos, kurios yra susiję, tai tiek lyčių stereotipai, darbų užmokesčio atotrūkis, smurtas lyties pagrindu, šiomis temomis mes nematome Lietuvoje gatvėmis žygiuojančių žmonių, jos neužima daug eterio laiko, ar ne? Šiomis temomis tik tai prasideda kartais labiau virti diskusijos socialiniuose tinkluose, kurios po to vėl nuslūksta ir yra pereinama prie kitų temų, ar ne? Kodėl dabar taip yra? Tai visgi patriarchija ir patriarchatas padarė savo darbą ilgus metus siekiant kontroliuoti, kaip mes mąstome, ar ne? Ir būtent kam yra didžiausias pavojus kalbėti tokiam temom, tai būtent patriarchijos nuostatoms, vertybėms iš rytų, ar ne? Nes būtent šiems dviems dalykams didžiausia grėsmė kelia lyčių lygybė ir yra daroma viskas, kad jos nebūtų, ar ne? Ir aš labai dažnai susiduriu su nuomone, kad esame visi vienodi ir visi lygus, ar ne? Ir iš tiesų mes turime būti vienodi ir lygus tiek teoriškai, tiek praktiškai, bet kiekvienas klausimas tame tarpe ir klimato kaita nevienodai paveikia moteris ir vyrus. Dabar dėl ekspertų, kad žinoma, kad reikia žmonių, kurie kalbėtų ir pradėtų dialogą su visuomenė, ar ne, mes esame, štai pradėkim, kad ir nuo mūsų pokalbio, ar ne, žinių radijas, žinios įkvepia, žinojimas yra jėga, tai iš tiesų, jeigu mes neturėsime žmonių, kurie mums papasakotų apie klimato feminizmą, kas tai yra, kodėl mums tai yra aktualu, kurie neštų, ar ne, šitą klimato feminizmo vėliavą, tai aišku, užtruksime ilgiau laiko, kol atsiras kritinė visuomenės masė, kuriai šitas klausimas, šitas dar kol kas Lietuvoje labai nišinis klausimas, būtų įdomus ir aktualus, ar ne? Tai aš manau, kad eksperčių atsiradimas, o tai yra žmonės, kurie domisi lyčių lygybę, ar ne? Arba žmonės, kurie domisi lyčių lygybę ir gali edukuotis apie klimato kaitą, arba klimato kaitos specialistai, kurie gali edukuotis apie lyčių lygybę, ar ne? Tai reikia tam tikro, galbūt kartu galima būtų tam tikrą dialogą vystyti ir pateikti tokius elementarius pavyzdžius, kurie būtų suprantami, ar ne, nes tam, kad žmonės stotų į tą kovos pusę, mes turime kovoti, ar ne, su šitų reiškiniu, mes turime daryti, mes turime keisti kažką savo elgesyje, bendruomenėje, mes turime žinoti, kodėl mes tą darome ir už ką mes kovojame, ar ne, tai tam ekspertai tikrai pasitarnautų. Būtent prakalbote apie tuos pavyzdžius, tad jeigu galite mūsų klausytojams pailiustruokite, kad ir paprastai būtų galima suprasti, kokiose situacijose, kokiose sąlygose ta nevienoda klimato kaitos, klimato pokyčių įtaka jaučiasi moterims ir vyrams. Jeigu taip žiūrėtumėm į tuos taip kabutėse gal tariant tradicinius variantus, sakykime, skirtingas darbo užmokestis, tai daugeliu yra ir artima, ir matyta, ir pažinta, bet kaip ta lyčių nelygybė būtent klimato kaitos kontekste atrodo? Taip, labai puikus klausimas. Iš tikrųjų, paimkim ne tą patį darbo užmokesčio atotrūkį, ar ne? Darbo užmokesčio atotrūkis. Tai, kad moteris gauna, lyginant su vyrais, mažesnes pajamas, ar ne, įvairiuose, didžiojoje daly mūsų visuomenės sektoriuje, sukuria tą, kad jos yra finansiškai daugiau priklausomos, ar ne, ne taip gerai finansiškai gyveda, dabar mokamas skirtingas darbo užmokestis arba gaunamos mažesnės pajamos, reiškia mažesnės
mažesnę pensiją, vadinasi, mes turime tokį reiškinį kaip skurdo feminizacija. Dabar, jeigu atsitinka tam tikri klimato kaitos reiškiniai, pavyzdžiui, atsitiko klimato kaitos reiškinys, gali būti sausra, potviniai, įvairūs reiškiniai, ar ne, kurie gali paskatinti žmonės keltis iš jų gyvenamosios vietos į kitą šalį, į kitą kontinentą, į kitą žemyną, ar ne, tam, kad jie išvengtų klimato kaitos padarinių arba klimato kaitos sukelto, pavyzdžiui, sukeltų karinių konfliktų, ar ne, kuomet didėja įtampa visuomenėje. Tai vėlgi, jeigu aš turiu mažiau pinigų, jeigu aš esu ekonomiškai netoks stabilus, aš tiesiog negaliu persikelti, negaliu išvykti, ar ne, aš paprasčiausiai neturiu finansų savim pasirūpinti. Dabar, jeigu kalbėti apie Lietuvos kontekstą, ar ne, mes jaučiame klimato kaitą ir Lietuvoje, mes turime karščio bangas, labai neįprastas mūsų šaliai karščio bangas, kuomet jeigu mes norime kokybiškai gebėti gyventi vasarą ir praleisti savo namuose, mes darome ką? Mes perkame vėjelius, kurių nebeužtenka, mes įsirengiame kondicionavimo sistemas, ar ne? Yra aibė tyrimų padaryta, kad būtent karščio bangos turi ypatingai neigiamą poveikį kūdikiam arba moterų sveikatai, ypatingai virš 75 metų esančių moterų sveikatai. Tai vėlgi, jeigu aš esu pensinio amžiaus, aš susiduriu su skurdo feminizacija, aš negaliu pas save namuose išsirengti kondicionavimo sistemos, vadinasi, aš turėsiu arba veduotis veduoklę, arba kentėti nuo karščio sukeltų padarinių, ar ne? Tai turi tiesioginę įtaką, ar ne? Taip pat dar keletas tokių irgi pavyzdžių, didesnė rizika, ar ne, patirti tam tikrų ir sveikatos sutrikimų, nes moterys ypatingai bėgančios nuo klimato paveiktų, ar ne, valstybių, šalių, miestų, jos bėga kartu su vaikais arba kartu su kitais priklausomais asmenimis, ar ne, tai kas kartais sukelia ir jom pačiom sveikatos problemų ir taip pat padidinta rizika susidurti su smurtu. Mes matome irgi Jungtinių Tautų duomenis, kad daugiau negu 80% iš namų dėl klimato kaitos išėjusių, pabėgusių žmonių yra moterys, ar ne, tai šios moterys apsigyvena pabėgalių stovyklose ir pačio migracijos proceso metu yra labiau pažeidžiamos įvairioms smurto formoms, įskaitant ir seksualinį smurtą, ar ne, tai mes netgi nukenčiame tiesiogiai fiziškai nuo smurto. Tai štai yra tokie, kur, kaip ir minėjau, ir karščio bangos, ir įvairūs klimato kaitos aspektai, kuriuos mes čia Lietuvoje jaučiam savo kailiu, jau mums nebereikia sakyti, jau žmonės net jeigu neįvardina, kad tai yra klimato kaita, sako, niekada to nebuvo, čia kažkas yra ne taip ir ligoninės pildosi. Tai aktualu ir mums čia ir dabar. Tenka taip pat ir skaityti ir na, tokius moterų patviravimus ir jos kalba daugiau vakarų pasaulio valstybėse apie sprendimus neturėti vaikų ir dėl to, kad na, nežino į kokį pasaulį iš esmės atves savo atžalas, nežino kokia bus ta ateitis, kaip klostysis toliau klimato pokyčiai ir dėl to, kad na, vaiko auginimas reikalauja iš tikrųjų labai daug resursų ir na, tam tikrai prasme nėra draugiškas aplinkai. Toks fenomenas, jisai kaip nors įsipaišo į šitą klimato feminizmo temą? Savaime suprantama ir tikrai visas tas, ką jūs pasakėte, yra labai stiprus vertinimo kriterijus ir tai yra absoliučiai atsakingas požiūris, ar ne? Aš kaip asmuo vertinu norą turėti savo, noriu turėti vaikų, ar ne? Ir klimato kaita taip pat turi galią mano sprendime. Dabar dėl susiejimo su šia tema, tai žinoma, tai vėlgi susiję yra su patriarchalinėmis nuostatomis, ar ne? Kuomet mes moteris vis dar gėdiname dėl jų noro neturėti vaikų, sakome, ką tu čia nusišneki, koks dar klimatas, mes turime pratęsti savo giminę, ar ne, ir svarbu palaikyti žmonijos populiaciją, juk žiūrėk, mūsų visuomenė senėja, ar ne, mes išnyksime kaip tauta, tai tau perkeliama yra visa atsakomybė, ar ne, štai mes net ir dabar turime organizacijų, kurios vykdo lytiškumo ugdymo programas, remiantis ne lyčių lygybės idėjomis, ar ne, o patriarchalinėmis nuostatomis, mes vis dar turime ir į mokyklas einančias programas, kuriuose
mergaitės aukštinamos kaip šventosios gimdos turėtojos, kurių vienas iš pagrindinių tikslų yra būtent kūdikio gimdymas, ar ne, berniukai kaip tokie užkariautai, kuriems reikia užkariauti, kad tas kūdikis atsirastų, ar ne, šitie dalykai vyksta ir dabar Lietuvoje, ar ne, ir bet kuriuo atveju ir dabar moterų reprodukcinės teisės yra reguliuojamos priemant įvairius politinius sprendimus, kuriuos priema dažniausiai vyrai, dažniausiai baltodžiai vidutinio amžiaus vyrai ir nuo to kenčia moteris, ar ne, bet kuriuo atveju kenčia. Atsiminkime Kinijos vieno laiko politiką, kuomet moteris buvo kaip ir verčiamos daryti neštumo nutraukimus, ar ne, nes daugiau negu vieno vaiko nebuvo leidžiama turėti, tai vėlgi moteris kentėjo tas pasekmes, o dabar moteris kenčia, kaip pasako, kad nenori turėti vaikų, nes iš įvairių aktorių, tiek politikų, tiek net tų pačių dvasinių lyderių ir vadovų yra sakoma, kad net ir savanaudiška yra neturėti vaikų, o pavyzdžiui, namie auginti naminius gyvūnėlius, ar ne, tai moteris bet kuriuo atveju, ar jos pasirenka turėti vaikų, jos yra gėdinamos, nes nu, tu neprisidedi, bet jeigu tu pasirenki neturėti vaikų, tai jos vėlgi užkraunama, kad tu nesirūpini demografiniam problemam, tai bet kuriuo atveju kaina, kaip ir klimato kaitos atveju, moka moteris ir merginos dažniausiai. Praktiškai nesusidaro įspūdis, toks net apibendrinant tuos problematinius taškus, kad visos tos lyčių nelygybės problemos, kurios egzistuoja, dėl kurių galbūt stengiamasi jas taisyti, klimato kaitos, na, uždėjus tą tokį štampuką, tokį, na, sakykim, šydą, tos problemos tik gilėja ir to sprendimo, na, kaip čia tos lytis, na, suvienodinti ir tas sąlygas gerinti, tą atotrūkį mažinti, atrodo, kad ieškoti sprendimo yra sudėtingiau. Na, iš esmės, tiesiog gilinamos jau egzistuojančios daug metų problemos. Taip, ir sprendimo visgi galima būtų surasti, norint jų rasti, tai galėčiau išskirti galbūt keletą tokių dalykų, ką būtų galima daryti. Tai visų pirma, kaip ir minėjau, tai yra edukacija. Tai, ką darome su jumis šiandien, ar ne, dalinamės informaciją, žmonės klauso, ar ne, kas yra tas klimato feminizmas, kodėl man tai yra svarbu, tai yra įvairūs laidos, podcastai, vasaros stovyklos, iš esmės, kas karto, kai kalbame apie klimato kaitą, mes kalbame apie tai, kaip jį veikia skirtingai moteris ir vyrus, ar ne. Dar vienas aspektas, tai yra moterų ir merginų lyderystės skatinimas, dalyvavimas sprendimų priėmimo procesuose apskritai, ar ne? Nes moteris ir merginos, jos ir klimato kaitos yra aktyvistės ir įrodyta ir pasauliniu mastu, ar ne, kad jos geba rasti labai kūrybiškus būdus ir drąsius būdus kovoti su šita problema. Tai Lietuvai turbūt labai gerai žinoma drąsioji keičianti pasaulį mergaitė Greta Thunberg, ar ne, Jean Fonda aktorė, buvusi Airijos prezidentė, irgi Marie Robinson sakė, kad klimato pokyčius padarė žmonės, daugiausia vyrai, o ši problema turi feministinę išeitį. Naujosios Zelandijos premjerė, ar ne, Jacinda Ardern, kuri daro visiškai beprecedenčius ir ypatingai drąsius sprendimus, kas liečia klimato kaitą, tai tos lyderystės skatinimas moterų ir merginų šitoje srityje priemant sprendimus yra labai svarbus, taip pat skatinimas jų rinkti STEM įvairias sritis, ar ne, dėl to, kad tuomet mes galime skatinti moteris moksle atrasti tam tikras išeitis iš klimato kaitos, kaip mažinti, nes mes sustabdyti jau to negalim, bet mes galime mažinti, ar ne, arba nepadaryti dar daugiau žalos, ar ne, ir taip pat moterų ir merginų finansinis įgalinimas, finansinė nepriklausomybė taip pat yra labai svarbu, ir paskutinis aspektas, kuris dar yra labai susijęs, būtent mažinti smurtą prieš mergaitės ir moteris, nes kai atsitinka klimato krizės, kai reikia bėgti nuo kažko, tai nepadarykime taip, kad moterim ir merginom reikėtų kovoti ne tik su gamta, bet ir su žmonėmis, kurie prieš jas smurtauja, ar ne, tai kova su šita problematika taip pat yra labai svarbi, tai viskas prasideda nuo edukacijos, nuo lyderystės, ir aš matau, kadangi daug tenka dirbti mokyklose, aš matau merginas ir mergaitės, kurios turi labai daug drąsos, kurioms rūpi feminizmo tema, kurioms rūpi feminizmo istorija, kurioms taip pat rūpi ir klimato kaita, tiesiog tai yra nuostabus amžius, kai mes galime ateiti, sujungti taškus, sudėti tą
taškus ant i ir paskatinti jas domėtis toliau. Ir aš manau, kad tai yra labai svarbu. Taip, tikėkimės, kad tos moterų lyderystės klimato kaitos klausimais bus daugiau ir kad klimato feminizmas kaip tema, kaip nelygus klimato kaitos įtaka, nelygi klimato kaitos įtaka moterims ir vyrams, šita problematika sulauks kuo daugiau dėmesio. Belieka viltis ir tikiuosi, kad klausytojai, kurie mūsų klausė, išgirdo ir jūsų patarimus, tą palinkėjimą ir domėtis šią temą. Tai ačiū Jums, Rugilė, už tikrai turiningą diskusiją. Ačiū Jums labai tada, gero vakaro. Mūsų klausytojams primenu, kad kalbėjome su viešosios įstaigos Ribologija bendrai įkūrėja Rugilė Butkevičiūtė, kalbėjomės apie klimato feminizmą ar klimato kaitos įtaką moterims bei vyrams, tą egzistuojančią disproporciją. Prie mikrofono dirbo Augustė Liberytė, iki kitų kartų. Žalias sprendimas. Laida Žalias sprendimas yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis.